Здорово, пацаны. Калёси фарминг левелус. Жюри фарминг профита. Дышим ты, дышим кэш. Полна фарм рано. Ганатоли у мано. Фарминг левелус 40. О май гад, я промесен у супеста сатара левела. Каслер левелукас. Jau prasideda sunkumai po tam, kai XP reikia pakelti, bet nieko šiam šars leiris. Sutara, kyla, viskas normaliai. Kaip matote, farmingo levelis pakilo irgi. Dar reikia dviejų levelių ir reikės dar taipogi skelti smiting. Ir galėsiu įvykdyti visus questus dėl Cave Horror. Ir panašiai žiauriai laukia. Nors ir nemėgstu šių kvestų, bet noriu pagaliau turėti Cave Horrors ir Holy Ranch panašiai. Pabaigiau trolių task, dabar galvoju parodysiu, kiek mano akauntas yra laiko. Kažkur turėtų čia būti Supistas Hansas. Yra jų. Šiaip netaip radau Hansą. Pastoji šibėgui. Tai va. Mano akauntas yra 39 dienas. Žaidžiau tikrai daug su jo. Statusai visai neprasti. Jos tada į vienas įgytis. Jos paimtų. Eini pasimti kitą taską. Tik pasikėliu levelą, kad gaučiau 2 devils ir gavau jos. Ne kažką taską. Iš tiesų, blamba, visai čia nebloga tą taską. Jie vyktų stabti, aš pasiėmiu Leaf Plate Swordą, nes... Man atrodo, galėčiau nusipirkti Abyssal Daggerį. Gal irgi būtų neblogai tokiem task kaip dabar, kur vykti stab. Bet žiūrėsiu ateityje. Kaip užpis tokie momentai, kai liek 5 task, oik tu na, vos nenumirau. Ir nebeturi prie ir po dienų. O kaip matote, ištankinti damagą, tai neišeina. Na. Tik ką, pabaigiu das devil task. Visai nebloks XP iš tiesų. Fucking hell, vėl, blėt, nahui, sutaru lavalo pakilą ir vėl prapysiu, pypdėjau, blėt, žinau, kad niekam neįduomu ir pramisinu levelį, bet, nu ką, trim devins farmings, dar leveliukas ir reikės pasikelti smiting levelį ir eiti vykdyti kvestus. Tai va, apskaičiavau, maždaug, kad ant 4 runar beat sėklų išleidžiu 90 tūkstančių, ant numprutų išleidžiu 4 tūkstančius. Tai profitas visai neblogas. Ir tie farming runai neužtrunka ilgai. Bet dabar man reikės įsivykdyti Big Arm Adventure questą, kur gausiu Troll Stronghold'e herpačią papildomą. Tai bus labai gerai, nes iš jo eina labai daug herbų, tai bus dar didesnis profitas. Toli lo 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 lo. Toro toro to to. Šiom septintos lėris ir nepramisinau. Valiau, valiau, valiau. Atsimenat, kai sakiau, kad das devils gera task. Iš tikrųjų tai gera, bet man reikia 8 pointų iki supistą meską, ką galėčiau pasidaryti. Ir nereikėtų man daryti paprastą meską prieš das devils ir neprarast bonusų. Tai va,
Escutando a Tasker, Gauno, Slermasko, Malou, Pablo, Pabegio, den Permat Task, Pagalo, Erkrece, Nabira, Permanak Ties, maždaug turėsi lėkti traukiniu už 4 valandų. Ir lėksi Lietuvą. Tai va, bus tuku tuku. Taipogi pagaliau turėsiu Slerhelmą. Dėl to ir norėjau pasidžiaugti, parodyti visiems. Ko? Čia 402 pointai. Zašubis, no spec is not enough. Oh shit. Slerhelm. Status jo tikrai geri. Matote, dar duoda magic plus 3, range plus 3. Ir defensas visai neblogas. Tai tikrai apsimoka. Ir Slayer 15% all styles. Pagaliau lauktas ir gautas. Dabar bus kaip šaunu, galėsiu visose ataskaitose naudoti Slayer helmą. Ir galėsiu pykinti su Slayer helmą. Va čia buvo didžiausias bonusas iš to. Turi turi turi. Dum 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 dum. Dabar reikės kiams mitingą užsikelti greitai ir pradėti vykdyti kastus. Dėl Cape Horror. Jo, ir smaito. Ir Holy Branch. O, pagaliau turėsiu juos. Taip, zašibys. Tik norėjau jau senai turėti ant šito akounto viską. Bet truputį reikalauja laiko. Viskas. Ką, susimatysime kitur. Turiu, turiu. Blamba, darydam slayer ir farmingą jau. Prisitaupiau 231 RNR vidų. Eina savo. Ir dar liko 84 RNR seedai ir 303 lamprucys. Jau iš tų RNR. Vien iš Abert Spectrių. Tie RNR krent praktiškai ir iš farmingo. O lamprutai vien iš farmingo. Jau 2 limonai. O sėklas kainuoja 2,5 limonų iš tų sėklų kažkur užsidirbsiu. Dydį žino. Bet čia dabar sunku pasakyti. Bus kokie 8 arba 9 limonai iš tų sėklų. Tai va, norėjau truputį apibrėžti viską. Parodyti kaip sekasi farmingo. Huhu. Nu, su tokia geriau. Defensas visai neblogs, kai 13 defensą. Dar gausiu White Armorą įvykdęs porą questų. Tai su juo bus dar didesnis defensas. Vos ne tas pats, ką būtum su White Setu. Čia tik tai mažesnis Magic Defense bonusai. Bet taip, tai viskas normaliai. Jau tikrai Slerhelms viską eina sa, kaip zašibys. Ir tikiuosi kitam video padaryti daugiau questų, nes po kol kas visai nedarau questų. Reikia užsikelti dar kelis smithing levelius. Ir pažiūrėti kaip seksis toliau, nes
kiek mačiau šiek naujų gerų update, nes būna žaidęs dvi savaitės, tai teks pasigaudyti gal žuvies ar dakonas, farming krevelių, kai Halloween eventai vykdžiau ir su BB, man jis šiek tiek padėjo, norėjo pažiūrėti kaip atrodys, pakeitęs skin color ir pasilikau juodą, nes kalbėjome per TeamSpeak ir tiesiog pažvengiam iš kažko kaip atrodome. Nieko, ja, kai kam patinka mano video, spauskite like, subscribe ir bus daug įdomesnių ir daugiau video. O, įvykdžiau Slayer Task, Steel Dragonu ar Iron Dragonu, gerai neprisimenu. Bet nieko, gero sugrįžti, pagaliau susitaisau savo Wi-Fi internetą namie ir galėsiu vėl kurti jums klipus, dalyvauti klan eventas ir visą banką iš naujo darytis, nes pardavau tą chujarkus savo goldo. Kaip matote, nieko nebeturiu itemų, bus tikrai smagu comebackyti. Opa, karo čia pasikėlė visi turom levelę, kaip visada pranusimo, nes net nesitikėjau, kai jis įkėlus. Ką, šiandien pirm su turą, toj slėris pakils šau, nu. Ką, pakilo slėr levelis, pum pum, dar keli levelį ir bus Wyvern task. Tai progres video 6, galas. Kam patiko video, ar turit man kokių pasiūlymų dėl video, rašykite komentarus, ką pasiūlyti veikti per neskaipą, nes praktiškai dabar bandysiu vėl atgauti atgal savo banką, nes visą goldą iššvaisčiau ir norėsiu tiesiog pažiūrėti, kaip man pavyks gaminti visą goldą, daryti kvestus, nes dabar turiu bankę gal kokį 1 milijoną ir tiesiog šios itemus ir da range gear ir mage gear, nieko tokio. Progress video 6 galas. Kam patiko, press like, subscribe ir susimatysime kitame video, kuris turėtų būti neužilgo, nes vėl pradėjau gan daug žaisti ir neskaipą ir leisti linksmai laiką su klanu. See you later, boys.